Vasara baigėsi, laikas kibti už darbus. Ir pats svarbiausias darbas, kurį tu gali padaryti, tai yra prisijungti kartu su mumis šį rudenį, aiškintis, koks yra tas gyvenimo žemėlapis, kuriuo tu tiki, nes tai daro įtaką kiekvienam tavo sprendimus. Ką tu darai, kur tu dirbi, kaip tu kalbi ir su kuo tu būni. Tai išsiaiškinti tą žemėlapį aš tave kviečiu kartu. Nepamiršk užsiregistruoti, sekti ir netingėk. Iki.